Trumpa informacija iš žodžių universiteto Lietuvos laisvės lygos rėmimo grupės nariui Leonardui Vilkui. Mes džiaugiamės, kad Lietuvos deputatai Maskvos suvažiavime buvo vieningi ir gana drąsūs. Tik gaila, kad tamsių jėgų sudarytame scenarijuje neliko vietos drąsiausių Lietuvos vyrų Kazimiero Motiekos, Zigmo Vaišvilos ir Broniaus Genzelio kalboms. Pasibaigus šiam mitingui, kviečiame visus eiti tiesiai į Vingio parką, padėkoti deputatams ir prisaikdinti juos nuo šiol kovoti tik už nepriklausomybę. Valio!